Dakaras iš tikrųjų atrodo labai įspūdingai man. Nesitikėjau, kad čia atsirasiu būdamas toks jaunas, bet amžiaus skirtumą tikrai jaučiu ir tarp komandos narių jaučiu, kad esu jauniausias ir lygiai taip pat vaikščiodamas aplink bivaką irgi jaučiu, kad tų jaunų žmonių nėra tiek daug. Turbūt net jeigu yra, tai dažniausiai tai nėra vairuotojai ar tai nėra mechanikai, o dažniausiai yra media komandos. Bet nepaisant to, turbūt tai yra tai, ko tikėjausi. Tai pakankamai didelis iššūkis tiek fiziškai, tiek psichologiškai, bet lygiai taip pat tai yra labai puikiai patirtis ir tokia patirtis, kuri duoda tokio kažkokio peno apmąstymams, leidžia tau susigulėti, ką galvoju dėl savo ateities, ką norėčiau daryti toliau. Labai džiaugiuosi čia būdamas. Tai turbūt viskas prasidėjo nuo to, kad pasaulyje prasidėjo pandemija ir mano planai pasikeitė tuom, kad grįžau į Lietuvą ir apsistojau vasarą Lietuvoje. Vasarą po mano bakalauro baigimo Anglijoje, Mančesteryje ir tiesiog ieškojau kažkokių galimybių, kuom užsiimti, kad naudingai praleisti tą vasarą. Pavyko surasti tiesiog kontaktą, kam parašyti komandoje. Nusiunčiau savo CV, parašiau, kad mane labai domina autosportas ir labai norėčiau išbandyti savo galimybės ir norėčiau atlikti praktiką komandoje. Tai mano laiškas buvo, aišku, perduotas technikos vadovui Artūrui ir taip pat Benediktui ir jie įvertinę mano tą pirminį įspūdį, pasikvietė mane pakalbėti ir aš vasarą tiesiog dirbau prie tokių techninių darbų, prie automobilių tvarkymo, šiek tiek ir prie renginių organizavimo. Buvo tikrai įdomi patirtis ir gerą įspūdį sudariau ir mane pakvietė važiuoti, padėti į Dakarą. Ir aš, aišku, be jokios abejonės sutikau ir po to, aišku, pasitikslinau, kad man viskas susidėliotų su mokslais, nes taip pat buvau jau įstojęs į universitetą kitą, studijuoti magistrą, mechanikos inžinerijos specialybę. Susidėliojau viską su universitetu, susiorganizavau ir esu čia. Svajodamas drąsiai, finansuokis atsakingai. Pasidomėk Inbank paskola. Viskas prasideda nuo to, turbūt, kad mes atvažiuojam į antrą dienos pusę į bivaką, pasistatom savo palapines, pasiruošiam darbo vietą ir po kiek laiko grįžta sportiniai automobiliai. Ir mes padarom jiem inspekciją, pasižiūrim, ką reikia tvarkyti. Na ir pagal tai, kas yra nutikę arba pagal techninį stovį padarom tai, kas yra būtina, kad kitą dieną automobilis vėl galėtų važiuoti pilnu pajėgumu. Ir ta darbo diena po to, kai automobiliai atvažiuoja, baigėsi tada, kai jie yra paruošti. Tai būna labai įvairiai, būna, kad pabaigiam 1 nakties, o būna lygiai taip pat kaip vakar, kada baigėm apie 5 nakties. Na ir tada po viso to galime eiti miegoti. To miego paprastai būna kokias 2-3 valandas, nes, sakykime, jeigu 5 ryto nueini miegoti ir ten startas kokią 8 ryto, tai vėlgi reikia keltis, išlydėti ir panašiai. O darbus tai skirstomės taip, kad turim 2 technikų komandas. Viena komanda dirba prie Benedikto, viena dirba prie Edvino mašinas. Ir dažniausiai tai kiekvienas dirbam prie savo mašinų, bet esant galimybei arba esant reikiamybei padedam vienas kitam. Atlaikyti tą atsakomybę yra pakankamai nemažas iššūkis, bet aš pradžioje jaučiau tą spaudimą, turbūt daugiau jaučiau tą spaudimą, kai dariau praktiką vasarą, bet manau, kad visai neblogai išmokau, kaip su to susitvarkyti, tai tiesiog stengiuosi labai į viską atidžiai žiūrėti ir jeigu kažkas yra neaišku, tai iš karto pasiteirauju ir susižinau, kad būčiau užtikrintas, kad nebūtų padarytos jokios kritinės klaidos ir per neaplaidumą būtų į trasą išsiųstas neparuoštas automobilis.